Aklas pasimatymas. Labadiena, gerbiami radijos stoties Gold FM klausytojai, su jumis sveikinuosi aš ir Maja Aukštytė ir kviečiu šį kartą aklą pasimatymą pradėti nuo reporterio rubrikos, kurioje kalbėsime su ilgamečiu diktoriumi Juozu Šalkausku. Sveiki, Juozai. Labas rytas. Juozai, esate ta žmogus, kurio balsu yra perskaityta bene daugiausiai audio knygų. Galbūt galėtumėt priminti mūsų klausytojams, kaip prasidėjo jūsų bendradarbiavimas su Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjunga? Prasidėjo apie 1971 metus, praeitame tūkstantmetyje, kai aš nuo 70-ųjų metų praėjęs konkursą tapau Lietuvos radijo diktorium ir jie aklųjų tuomet draugija, dabartinė sąjunga, ieškojo balsų naujų, kurie galėtų garsinti knygas, pakvietė ir taip maždaug 71-ųjų metų ir darbavausi pradžioje Labdarių gatvėje, garsų įrašų studija tokia mažytė buvo, o po to jau čia persikėlėme į kitus pastatus. Gal bandėte kada nors suskaičiuoti, kiek per šitokį laikotarpį įgarsinote knygų akliesiams ir silpnaregiams? Nepavyko. Keletą kartų bandėme ir su bibliotekos darbuotojais, su garsų įrašų namų darbuotojais, bet neišlikę pas juos archyvuose visų, kiek ten yra įgarsinta, bet tikrai ne vienas tūkstantis. Neįtikėtina. Juozai, žinau, kad kiekvienos knygos įgarsinimas gali tapti savotišką istoriją, jūs tų istorijų turite tūkstančiais, gal galėtumėt kokią vieną iš jų pasidalinti su mūsų klausytojais? Pačiam labai įdomu skaityti knygą, kurią pats nori perskaityti ir tada daug įtaigiau ją gali įgarsinti ir klausytojams. Ir, pavyzdžiui, esu pasiūlęs knygų, kurių, pavyzdžiui, nebuvo įtraukta į sąrašus, kurias aš kažkur tai gaudau. Pavyzdžiui, pirmoje Valdo Adamkos prezidentų knygą paskutinę kadenciją pasiūliau ir buvo toks įdomus dalykas, kada aš nuėjau pas Valdo Adamkų, kad man pasirašytų ant knygos, mes pasikalbėjome ir pasakiau, kad garsinu jo tą knygą. Sako, ar gausiu egzempliorių? Sako, taip, tikrai gausite. Ir mes ten pasikalbėjome ir sakau, prezidente, yra toks dalykas, aš tuo metu buvau įskaitęs apie 130 puslapių, sakau, radau 5 klaidas. Sakau, tik nepykite, tos klaidos yra labai paprastos, 4 iš jų yra tiesiog korektūros klaidos, kada raidė susikeičia, ar ką atsakau, bet vis tiek, kada jau skaitai įgūdęs, tų klaidų nepadarai. Bet sakau, viena klaida, ten buvo dienoraštis ir, tarkime, parašyta, kaip pavyzdys, 2020 metų sausio 13 trečiadienis, toliau 2020 metų sausio 17 trečiadienis, vėl trečiadienis, tai aš perskaičiau taip, kaip turėtų būti, nes skaitydamas pajutau, kad kažkas ne taip. Ir tada įskaičiau tą dieną, kuri ir turėjo būti iš tikro. Ir kada pasakiau prezidentui, paprašiau jo, kad jisai savo ranka išbrauktų tą neteisingą žodį ir rašytų teisingą žodį ir pasirašytų, kad ištaisimų tikėti turiu tokį retą vienintelį egzempliorių. Ir tai todėl, kad garsindamas pastebėjau šitą netikslumą. Nuostabi istorija. Juozai, kaip tik ir sugrįžime prie sausio 13-osios įvykio, apie kuriuos šiandieną kalbėsime savo laidoje. Po to, kai mūsų televizija buvo užgrobta ir radijo transliacijas buvo perkeltas į Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos garso įrašų studiją. Jūs buvote tas žmogus, kuris pirmasis išėjote į eterį, skaitydama žinias. Ar vis dar prisiminimai apie tą ypatingą dieną yra ryškus? Be jokios abejonės, praleidome iki to išėjimo į eterį beveik parą studijoje, kol buvo ruošiamasi, kol buvo tvarkomasi pajungti telefono laidais, kad mes išeitume į eterį. Susiradome informacijos žinių ir 6 valandą iš ryto paleidome šaukinius, kuriuos buvau parsinešęs namo jau sausio mėnesio pradžioje.
nes jautėme, kad gali būti visokių negerų dalykų. Taip, turėjome tos šaukinius, nes daugiau viskas, kai buvo užgrobta, mes tų įrašų labai, labai mažai turėjome. Tai paleidome šaukinius ir himną. Ir toks dalykas, kad tuo metu buvo magnetofonai dviejų greičių ir ne tuo greičiu paleidome himną. Tai teko sustoti, atsiprašyti ir paleidome tuo greičiu, kuris reikalingas buvo ir skaitėme žinias. Ir aš turiu tu tris lapus tų žinių išsilaikęs, kurias buvo susirašęs dar iki šiol. Apie ką buvo tos žinios? To žinios, galiu, aš kai tik turiu čia šalia, galiu pasižiūrėti. O čia pradžia žinių. Lietuvoje tęsiasi gedulas. Žuvusiųjų krūvinąją naktį Vilniuje didvyrių palaikai nuo vakar sausio 14 dienos 16 valandos iki trečiadienio sausio 16 dienos 10 valandos 30 minučių pašarvoti sporto rūmuose ir norintis gali juos aplankyti. Nu ir taip toliau, va, trys puslapiai ir jie išlaikyti, saugau juos. Na, iš tiesų ypatinga medžiaga. Juozai, gal galėtumėte dar papasakoti apie tai, kaip kilo mintis perkelti mūsų studiją užgrobtą būtent į Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos garso įrašų studiją? Todėl, kad sakau, aš apie 20 metų dirbau jau, garsinau, tokia pati aparatūra, dalis aparatūros buvo gauta, kiek žinau, iš Lietuvos radijo, be to šviesaus atminimo inžinierius Algis Matulevičius prieš tai dirbo Lietuvos radijoje, perėjo dirbti į aklųjų garso įrašų studiją. Ten dirbo, jisai žinojo tas galimybes ir po pasitarimo sausio 13-ąją iš ryto prie parlamento, kur buvo įrengta, stovėjo televizijos kilnojamoji stotis ir mes ten susibūrėme jau naktį prie pastatų. Apšaudimo metu visi pradėjome tartis, kad reikia susirinkti ir nuspręsti, ką veikti toliau. Vieni į Kauną, kad važiuotų ir tada kilo tokia mintis, kad pabandykime, nes tokia pati aparatūra ir gal pavyks inžinieriams sujungti ir telefonų stoti iki Kauno, iki Sitkūnų ir mūsų garsas turėtų būti girdimas. Juozai, taigi krizė prieš 30 metų ir krizė dabar. COVID-19 krizė. Ar galėtumėt palyginti mūsų vienybę, kaip kovojame tada prieš 30 metų ir kokie vieningi esame šiandien? Skiriasi be abejo, nes kaip pastebėm, ne visi klausosi tų nurodymų, patarimų, kurių reikėtų ir jeigu būtume vieningesni, labiau susitelkę, gal greičiau ir tas COVID-as iš mūsų išbėgtų. Ačiū labai, Juozai, kad skiriate mums laiko. Ačiū Jums. Mėly Gold FM klausytojai, čia aš Irma Jokštytė kalbėjausi su Juozu Šalkausku. Po trumpos muzikinės pertraukos aklą pasimatymą pratęs mūsų naujoji vedėja Nijolė Oželytė ir jos ypatingas svečias. Likite su aklų pasimatymu, likite su Gold FM. Aklas pasimatymas. Būkite sveiki visi, kurie dabar girdite mano balsą. Ir kurie dalyvausite kartu su mumis laidoje Aklas pasimatymas. Aklame pasimatyme mes norime praregėti ir norime pradėti į kai kuriuos labai keistus dalykus, kurie galbūt kelia nuostabą ne visiems, bet didžiai daliai visuomenės, žiūrėti galbūt šviesesnėmis akimis. Šią laidą jūs visada galite klausyti per Gold FM sekmadieniais 12 valandą ryte. Ir kągi, mano vardas Nijolė Oželytė. Tai mano pirma vedama laida, mano premjera. Truputį jaudinasi, bet startuokime. Visi žino, kuo gyvenome praeitą savaitę. Tai buvo sausio 13-oji. Sausio 13-oji, kuri iš tikrųjų padarė mus visus nugalėtojais. Nes kovo 11-ąją nepriklausomybė paskelbė tam tikras deputatų skaičius. O sausio 13-ąją vis dėlto visa Lietuva, visi Lietuvos žmonės tą nepriklausomybę įtvirtino. Ir todėl, man atrodo, kad būtų labai logiška pakalbėti su žmogumi, kuris savo gyvenimą iki sausio 13 gyveno vienokį, o po sausio 13 visai kitokį. Ir ne tik tai tokia perkeltinė prasme, bet ir visai tiesioginė prasme. Todėl
Aš dabar kviečiu su visais pasisveikinti asociacijos Savarankiškas gyvenimas prezidentą Ričardą Dubicką. Labadiena, ponas Ričardai. Labadiena. Na va, matote, aš apie jūsų istoriją esu girdėjusi, kad iš tikrųjų bet koks režisierius galėtų tiesiog svajoti iš to siužeto padaryti filmą, iš to, kas jūs ištiko tuo metu, sausio 13-ąją. Tai aš labai norėčiau, kad pasidalintumėte su mumis visais apie tai, o paskui mes aptarsime, kas yra vis dėlto svarbiausia žmogui. Gerai? Na, gerai. Užduosime visiems klausimą, kas yra svarbesnis, ar žmogus, ar valstybė, ir gale laidos pabandysime į tai atsakyti patys. Na, nežinau, ką pradėti, tai gal pradėti nuo tų pačių įvykių, kaip, sakykime, prie to bokšto atsiradau, kai visi sako, kaip jūs atsirado, daugumai išgirstu tų klausimų, kaip aš atsiradau ir ar čia aš per klaidą, ar kaip. Tikrai sakau ir nuoširdžiai prisipažįstu, ne, tikrai ne per klaidą, tikrai ne per klaidą. Aš buvau grįžęs jau 90-ais metais, grįžau ir atitarnavęs sovietinį armiją, teko man atvargti tą prievolę. Tikrai ne savo noro, nei būtinumų atvargau tą savo prievolę, aš buvau grįžęs iš sovietinės armijos ir man tiesiog tada tais laikais tokie įstatymai būdavo, kad tu išeidamas į tą sovietinę armiją, į kariuomenę, tu pasą atiduodavai kariniam komisariatui tam vadinamam, o gaudavai karinį bilietą. Ir grįžęs tu turėdavai atvykti vėl į karinį komisariatą, parodinamas karinį bilietą ir tu atgauni tą pasą savo, tą vadinamą. Na, aš atvykau, bet man buvo pasiūlyta, kad aš turiu kažkodėl būtent eiti į miliciją dirbti. Nes tada būdavo tokia dar iš senesnių laikų ta sovietinė, kad jeigu jau grįžo iš armijos po tarybinės pagrindės, siūlydavo dirbti į miliciją. Aš atsisakiau, sakau, tikrai aš noriu visai, nes jau ir gaudavau spaudą, aš buvau, tiesa, buvau prieš armiją, aš buvau vedęs, pas mane sunelis buvo mantukas 2 metukų, ir aš man siūsdavo spaudą, aš jau susipažinęs būdavau, nors kitą kartą tą spaudą ir kažkodėl tai nežinau, iš kur gal kas ir mokėjo lietuvių kalbą, iš karininkų, arba gal padėdavo ir iš mano tautiečių, nes buvo ir lietuvių, kurie tarnavo, perskaitėdavo tas žinias, sąjūdžio žinias, būtent ir tą man siūsdavo spaudą, aš jau buvau susipažinęs ir žinojau, kad ir Lietuva paskelbus kovo 11 ir nepriklausomybę, tai tą spaudą ir kitą kartą yra paprasčiausiai neduodavo, sakydavo, čia negalima ta spauda, tai, bet aš jau vis tiek buvau susidaręs savo tą požiūrį ir nuomonę, ir to labiau, kad aš buvau savo senelio amžinatilsis, dabar yra jau, mačiau, tai jie tremtiniai, pats senelis buvęs partizanas, ir kaip be būtų, jis mane visada tiesiog to dalykų auklio. Kiek aš pamenu, senelis vis sakydavo, tas, čia ne ta valdžia, čia ne ta Lietuva kažkodėl. Bet jis drąsiai sakydavo, nebijodamas taip, kad aš vaikas galiu ten išeidamas pasakyti, na ir kaip vaikas aš taip ir padariau. Trečioj klasėj, kaip anksčiau būdavo tokie portfeliai, baltą portfelį tokį turėjau, tai aš paėmiau per vasario 16 su vandeniniais dažais ir nusipaišiau Lietuvos vėliavą. Nepriklausomos Lietuvos vėliavą. Ir atėjau su tuo portfeliu. Nu, aš taip supratau, kad vasario 16, nes senelis sakydavo, kad keldavo vėliavas čia, dabar, kad keliame ten per tos visas spalinės, čia ne vėliava, ir senelis nekeldavo, ir atsimenu, ten su mučiute pykdavo, sakydavo, vėl mūsų išvežti ir taip toliau, bet senelis iš principo tikrai, ir jisai nekeldavo tos vėliavas, ir arba jisai, jo iškilimas būtų, jis atremdavo į tvorą. Ponas Ričardai, dabar mes paskraidysime ant muzikos sparnų, per Gold FM paklausysime muzikos ir paskui grįšime vėl į savo pokalbį, pačio įdomiausioje vietoje. Aklas pasimatymas. Sveiki sugrįžę į laidą Aklas pasimatymas ir dėmesingai klausome toliau. Ričardai, tai, kad neatsitiktinai patekote prie televizijos bokšto, mums jau visiškai aišku, nes na, ne visi turėjo tokią laimę bendrauti su savo tėvais tomis temomis, daug kas labai bijojo. Ir kas gyvyko prie televizijos bokšto?
Na, prie televizijos bokšto, kai aš čia buvau prie televizijos bokšto, mes ten paprasčiausiai rinkosi žmonės. Tai buvo man svarbiausia, keišiausia, kad iš vis nepažįstami, rodos nepažįstami, bet per kelias minutės tapdavome, nu, rodos, kaip tu jį pažįsti, artimiausiais draugais ir nežiūrint amžiaus, kad ir vyresnėjai ten žmonės, net, sakykime, senukai, ir tu tampit vos ne kai jų vaikas, tu matai, kaip į tai kreipiasi ir vaikelį, tu sakydavo, ką jūs čia žiūrėkite, kad sargiai, nu, vienu žodžiu, tai toks ta būsena, ta visa tokia tiesiog, nu, labai pakilėta, bet jautėm ir kad kažkas tai bus tokio dar kažko tai bus baisu. Bet atsargus nebuvote, Ričardai, kas nutiko tą vakarą, tą naktį? Nu, tą naktį, kai prasidėjo šturmas, aišku, visą tai pradėjo, kai pradėjo tos aukus, pradėjau nešioti, aš pats tada tuo metu prie bokšto nenukentėjau. Nebuvo taip, kad aš būčiau sužeistas būtent prie bokšto. Aš nebuvau sužeistas prie bokšto, bet, kai sakyti, nes aš jau būdėjau kelinta para, buvau prie aukščiausios tarybos, po to prie bokšto, aš jau būdėjau ir nebuvau grįžęs į namus, nes gyvenau aš Pavilniuje, toliau biškai reikėjo ir sunkiau buvo pasiekti. Tai aš po visų įvykių jau prie bokšto, aš grįžinėjau pas tetą į Šeškinę. Bet tada aš ten nežinau, tik po to jau sužinau, kad tada buvo paskelta ta komendanto valanda ir pats faktas tas buvo, kad tada kariškiai sovietinės armijos gaudė jaunuolius į armiją. Tie, kurie slapstėsi nuo armijos, reiškia jauni kinukai iš to šaukimo amžiaus, kas slapstėsi, jie tuo motivacija buvo, kad pagrindas buvo komendantos valandos pažeidimai ir gaudimas į armiją. Ir aš atvykus man iš Šeškinę, tiesiog prie tetos netoli namų, man einant, stovi paprastas žiguliukas ir aš ten nelabai daug kreipiau dėmesio ir išlipo žmonės civiliškai, gražiai lietuviškai kalbantis. Jaunuoli, galima jūs paklausti, ir jie taip, nu, aš galvoju, žmonės paklaus, kaip privažiuoti, kaip ką, kur važiuoti prie aukščiausios tarybos, ar galbūt kažko tai. Ir aš taip prašau, sustojau, ir jie artėjo, ir aš tik per petį pamačiau, kad iš kažkur tai toliau biški nuo manęs atsirado kariškių mašina ir kariškiai bėga link manęs. Ir aš supratau, kad čia kažkas tai negero ir jie jau griebė mane už striukės. Nu, aš susigrūmiau su jais, ten tos grumtynės, gal nežinau, kiek ten tos trūko. Ir aš gavau su kažkuo per galvą. Nu, aišku, po to ten buvo aišku, kad aš gavau iš buožės automato per galvą. Viskas. Ir aš praradau, nu, sąmonę. Ir aš atsigaunu, jau kai man atvežė, reiškia, įkėlė mane, kiek supratau, į tą krovininę mašiną kariškių, ir atvežė į Kosčiuškos gatvėje, tada buvo karinė komendantūra. Ir į tą komendantūrą, dėl ko aš iš kur sužinau, kad būtent tą man karinę komendantūrą atvežė, nes kai įvežinėjo, priešais labai puikiai matėsi sporto rūmai, nes atidengtas brizentas buvo, ir aš kai gulėjau ten toks kaip kalniukas gaunas pakanį, ir tas mašina, kai nusileidžia, tu matai, kas per tą borto kraštą, nors aš buvau... Taip, Ričardai, ir kaip aš suprantu, iš ten jūs jau negalėjote išeiti savo kojom? Ne, ten prasidėjo, kai aš vadinu dabar aišku jokų formai, vadinu linksmoji dalis prasidėjo. Prasidėjo... Taip sakau, visada, pirmą parą labai skaudėjo, antrą parą nebeskaudėjo. Nes... Tai jie mušė jūs? Taip. Jie tiesiog... O kaip, tiesiog rankom, nu kaip galima mušti vieną žmogų? Ko jie norėjo iš jūsų? Tai paprasčiausiai, jie iš pradžių ten buvo daugiau žmonių, suvežta jaunuolių ir žmonių metuose, kaip mes vaidinam su mūsų kameroj, buvo tėvukų mes įkreidavom, 45 metų vyras buvo. Jie paprasčiausiai, nes aš savim turėjau dokumentus visus, jie paėmė dokumentus, pamatė dokumentus. Ir matot, tuo metu ten buvo, keli buvo, ir tai yra prokuratūros generalinės nustatyta, ir aš teismuose tą patį liudiju visą laiką, ir tai nustatyta, yra tuo metu ten buvo ir Alfos grupės, kaip suprato patys vadai buvo tuo metu, buvo pats Galovatovas, ir jis prieidamas man, ir aišku, rusiškai jisai pamatė mano tą biletą, vienintelis aš paso neturėjau, tas pirminis biletas dar buvo su manim, kiti dokumentai, ir jis taip, nu, rusiškai jisai pasakė, što baivykom stal, nu reiškia, kovotojas pasidarėjai, tai jau čia dabar fašizmų užsiimė. Ir jo buvo vienas smūgis. Vienas smūgis, man ir žanko, nugaros buvo surakintos už nugaros, vienas smūgis ir aš kairę ausim tuo metu iš karto apkurtau. Tik pajutau, ties tą vietą mes sustosime ir paklausysime dar kartą muzikos per Gold FM, o grįžę sužinosime, kas nutiko Ričardui toliau. Aklas pasimatymas. Na ką,
grįžom paklausę muzikos. Richardai, ir kas buvo toliau? Na, toliau buvau nuvestas į tokį kambarėlį, pasodintas ant tokios, kaip sakykime, taburetai, jinai pritvirtinta, supratau, prie grindų. Ir prasidėjo klausimai, tiesiog, ką žinai, kaip, tai tu gal aukščiausiai taryboj, nes toks vaizdas susidarė man, kad jie kažkaip lyg tai nufilmuota buvo jų viskas, kažkas, kad jie žino, ar iš vaidų, ar kaip. Ir mes ten pradėjo sakyti, mes žinom viską, grinai prisėdė prieš mane, lietuvių prisistatė, jisai Abramavičius, lietuvių, jisai matė su akcentu kalbėdamas, kad jisai yra KGB karininkas ir čia mes tyrimą darom ir taip toliau, jūs turit pasisakyti, kiek kokia ginkluotė, ką jūs planavot ir taip. Na, aišku, aš man iš pradžių juokas suimė, sakau, tikrai, sakau, aš tai nieko neplanavau ir kažkokios ginkluotės jūs viską matėte, kad jeigu jūs sakote, ten jau žinote viską, tai jūs matėte, ką mes prie bokšto. Mūsų visas ginklas buvo, tai trispalvė Lietuva, kurie buvo Lietuvos vėliava ir ant ko to ta Lietuva, ant to, tai visas tas, kad pagalys jūs skaitėt, kad tai ginklas, tai galit sakyti, kad tai buvo ginklas. Na, aišku, gerai, Richardai, o kada jūs supratot, kuriuo momentu jūs supratote, kad praktiškai sausio 13 minėsite ne tik tai kaip datą, bet kaip ir tą tašką, nuo kurio jūsų gyvenimas visai fizinė prasme, na, labai pasikeitė. Pasakyčiau taip, kad tada, kai, sakykim taip, kai aš iš komos pabudau po operacijos, pirmo tarybinė ligoninė tada buvo, po to Švento Jokūbo ir mano neurochirurgas, dabar jau amžinatilis, Breivo Richardas, pasakot kažką, nors aš praktiškai aš tik tai vieną akį beturėjau. Nes klausiu, kur akis, nes aš tiek galėjau kalbėti, nes man buvo žandikaliai sulaužyti, kaukulė buvo įlaužta, dešinė akis buvo išmušta iš savo akidobės ir viskas užkliuota ir aš negaliu įkvėpti, nes tie vamzdelį dar buvo viskas kvėpavimo, nes man buvo visą... Aš labai atsiprašau, tai jie patys jūs pristatė į ligoninę sudaužę? Ne, ne. Jie mus, reiškia, dvi paras ten mušė. Pirmą parą dar su tardymais būdavo, muždavo, ištemdavo vėl, įtemdavo, pakabindavo rankas, reiškia, žnagroskai surištas, pakabinant tokio kablio ir su šautuvo šampalais jį apvinioti, tokiais kudurais, iš vandens traukė ir tiesiog per nugarą daužydavo. Ir klausinėdavo. Tai pirmą parą dar tokie, kaip sakyčiau, tardymai buvo. Antrą parą, grinai, toks būdavo girtų karininkų pasilinksminimas. Štai mes vokiečius, niemca. Ir kiek tada teko jums ligoniniai gulėti? Jau labai mes artėjome prie pabaigos, tai būtų labai įdomu išgirsti, kaip jūs trečioje savaitėje atsigavau iš komos. Aš atsigavau trečioje savaitėje iš komos ir ligoninėje aš kažkur maždaug dar gal nepilną mėnesį išgulėjau, bet vėl kilo pavojus, kad neskilo grobė iš ligoninės, man ir kitus ten buvo sužeistėjai slėpdavo, tai aš kitą kartą vėl atgaudavau sąmonę ir buvau ir gimdymo skyriuje paslėptas, buvau mama slaugė ir po to lavoniniai buvo slėpiamas, brolis laikė pats įbūlis ten lašaliniai iškėlės, tarp lavonų buvo slėpiami, nes buvo bandoma ligoninė apsupta buvo, nes mes pradėjom teikti parodymus, nes labai daug tada pasaulinio, iš pasaulio žiniasklaidos labai daug, iš visos, iš Japonijos, iš Anglijos, iš Amerikos ir tiesiog pradėjom duoti tuos interviu. Tai tas išlindo interviu, ir dar dabar va, žurnalistas, kuris veda laidas Knyspelis, tada išspausdino straipsnį, pirmutinį straipsnį, kur aš pateikiau, kad straipsnių pavadinimas to reiškia, to mano buvo vaikinai saugokitės ir jisai kaip tik tada Respublika vieną lapų išeidavo toks laikraštis dar, vienas lapas tik būdavo ir tą straipsnį išspausdino ir po to visų, ir tiesiog bandė dar ir iš ligoninės. Richardai, o dabar aš noriu jūsų paklausti tokio galbūt kvailo klausimo. Jeigu jūs būtumėte iš anksto žinojęs, kuo tai baigsis, ar jūs būtumėte taip pat elgęsis? Taip, aš po to uždavinėjau ir kiti man uždavinėjau, ar tu dabar, kaip sakom, ar tu dabar, sako, eitum, žinotum, kad dabar tu liksi sėdėti vežimėlėje, taip toliau, tau dar kitos papildomos visos viskas išlysta, ulenda. Tikrai galiu pasakyti taip, be pompastiško, be jokio ten kažkokio tai pasigyrimo, taip, tikrai eičiau. Jei matyčiau, ta situacija būtų ta pati, kad mes galime ir tikrai pasiekti kažką, tikrai eičiau ir to labiau
tas sprendimas jau buvo, kaip sakykime, kai jau antrą parą baigė tas mūšį ir mus paskui išvežė į Kauno autostradą, mums buvo dobėjiškas, tai 15 mūsų žmonių išvežė ir išmetė mūsų deginti ten, bet laimės dėka pavyko išvengti to sudeginimo, kaip sakykime, toje dobėje. Ties ta vieta, kad pavyko išvengti, mes einam vėl klausyti muzikos per Gold FM ir greitai grįšime, kad baigtume mūsų pokalbį. Aklas pasimatymas. Grįžtame į laidą Aklas pasimatymas. Ir dabar aš tiesiog norėčiau užduoti klausimą ir klausytojams, ir savo pašnekovui, kuris šiuo metu yra asociacijos Savarankiškas gyvenimas prezidentas, kaip aš suprantu, tai asociacija, kuri moko žmonės, kaip jiems likti pilnavertiškai savo gyvenimuose, jeigu nutinka štai tokių dalykų su jais. Tai kas vis dėlto svarbiau, ar valstybė, ar žmogus? Dėl ko, Ričardai, kas yra tas svarbiausias, dėl ko jūs ėjote ir dėl ko dabar sakote, kad nesigailit? Ne, vis dėlto aš sakyčiau, kai sako, pradeda sakyti blogai, va, čia taip, Lietuva, ne. Aš sakau, prie ko čia yra valstybė? Valstybė yra, tai valstybė yra ir aš tikrai ėčiau, ne žmogus, kad yra, taip. Kaip mes dabar asociacijos esu vadovas, tai padedam žmonėms, sakykime, tos, kaip be būtų tos biurokratinėse pinklėse, valdininkų pinklėse, rasti išeitis ir pagelbėti ir padėti, ir suprasti ir lengviau veikti visas tas savo negandas, kurie žmonės turi neįgalumą, gauna, tai žmonės su negalė tampa. Tai tikrai aš sakau, valstybė. Viskas, vienu žodžiu galiu sakyti, valstybė. Ne, bet valstybė, ar jūs sutiksit su manim, jeigu aš tiesiog va, taip pasvarstysiu, kad valstybė tai yra tiesiog mūsų namai, būti be valstybės, tai yra tas pats, kas būti be namų. Ir aišku, kad svarbiausia yra žmogus, bet jeigu jis neturi namų, tai kurgi jam auginti vaikus, kur jam pačiam šviestis? Taip. Tai mūsų namai iš tikrųjų. Taip, tikrai tai ir pritariu ir visada pritarsiu. Taip, valstybė, be valstybės, sakytume taip, galima pasakyti, be valstybės nėra ir žmogaus. Ne, žmogus yra, aš tai čia paprieštaraučiau, nes vis dėlto žmogus, kurie valstybė, o ne valstybė žmogų. Ir man atrodo labai, na, taip jau svetimas dalykas man, tarkime, kada žmonės pradeda tuos lozungus rėkti virš žmonių galvų. Bet be namų gyventi negerai, be namų tikrai negerai. Todėl man atrodo, kad tokie žmonės kaip jūs galbūt net ir neįvardino, dėl ko jie, dėl valstybės, bet valstybės turinys, man atrodo, net mūsų vaikam lieka nepaaiškintas. Kaip svarbu tai yra, kaip svarbu nebūti benamiu pasaulyje. Ar jūs galvojate apie tai, ką jūs, pavyzdžiui, savo sūnui apie tai kalbat? Juk jam sakėt, buvo 2 metukai. 2 metukai buvo, taip. Na, dabar. Ir kaip, ar jūs kalbat apie tai? Ne, matau dabar, nes jau, jam dabar jau 32 metai. Ne, tai o turiu omeny, na, ne šiuo metu, nes jis turbūt turi savo vaikų ir su jais kalba, bet ar jam aiškinot kaip nors, kodėl vat, jūs esat vežimėlyje ir kodėl jūs manot, kad teisingai pasielgėt? Nu, matote, čia vėl taip aš negaliu labai daug pasakyti, taip mes bendraudom, bet nu, man taip gavosi, kai aš buvau tada pilnai paralyžuotas, dar ligoninė iki kaklo aš buvau, niekas net nesitikėjo, kad aš persiesiu į vežimėlį, net man buvo visą ateitys nupiešta, kad aš ir liksiu paralyžuotas pilnai iki kaklo, nes mano patinis dalies stuburo nėra, jisai sutrupintas. Tai apie tai mes įsiskyrėme su šeima. Mes įsiskyrėme su šeima, jauna šeima, taip aš pasakiau, kam aš toks, aš pats priimiau tą sprendimą, nors žmona prieštaravo, gal kas ir galės ten kažką pasakyti blogai, bet aš priimiau, aš tikrai atstumiau, pats atstumiau nu, savo, kaip sakykime, šeimą nuo savęs, nes nenorėjau užkrauti savęs tokio, kur bus rūpintis reikės. Tiesiog, žodžiu prasme, aš nu, būsiu dar vienas vaikas, tik didelis vaikas gulintis lovoje. Aš šito nenorėjau ir mes po to taip su sūnum sutikdom, kai jisai paaugo, mes visada palaikydom tą ryšį, kalbėdavom tom, bet aš gal aš sakyčiau, sūnus jautė nuoskaudą tą, kad aš iš šeimos gal išėjau. Tai ir mes tą dalyką išgrinti taip kaip ka valstybė ir žmogus, tai mes, nu, atvirai pasakyti galiu, nu, nebūdavo taip, kad mes galėtume taip dar pakalbėti. Ir jisai labai anksti jaunas irgi išvyko iš Lietuvos, jis dabar Australijoje gyvena, tai... Na, kažkaip... žinot ką, galbūt kažkas tai čia pašiurps, kad jūsų sūnus Australijoje, bet aš sakau, kad Žemė yra žmonių planeta ir vien dėl to vertėjo kovoti už laisvę, kad būtų galima iš viso kažkur išvažiuoti. Manęs va į Lenkiją net neišleido sovietmečių. Aš labai dėkoju Jums už Jūsų pasakojimą, nes iš tikrųjų
tų istorijų, vat minimi tik tai tie, kurie žuvę, bet tie žmonės, kurie likę ir kurių gyvenimai pakitę, kurių gyvenimai sunkus, jų yra labai daug. Ir aš manau, kad tikrai verta jų visų išklausyti, kad niekada nedrįstume savo pasakyti, kad ne už tokią Lietuvą kovojam dar. Net pusę gyvenimo svarbiausius dalykus praradę žmonės nesigaili, nes supranta, ką jie gynė. Jie gynė bendrus mūsų namus ir tai yra mums tikrai labai svarbu. Na kągi, dabar atsisveikindamas su mūsų klausytojais, aš noriu pasakyti, kad jeigu nespėjote paklausyti mūsų laidos, tai visada įrašus rasite adresu www.goldfm.lt. Taip pat galima klausyti YouTube kanale Aklas pasimatymas. Na kągi, man atrodo, kad pirma mano laida praėjo nors ir trukčiojamai, bet aš labai stengiuosi, aš labai noriu, kad mes visi čia, kiekvienos laidos metu, sušiltume širdimis ir praplatintume savo akiratį, praplatintume supratimą apie tai, kaip gyvenime gyvename įvairiai. Sudė. Laidą rengė redaktorė Irma Jokštytė ir garso režisierė Eglė Jarmolavičiūtė. Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas ir Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjunga.